Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Kovo 18 dienos ketvirtadienio laidoje. Bundantis pavasaris kviečia kėdainiečius susitvarkyti aplinką. Uždaroji akcinė bendrovė Daumantai LT plečia eksportą ir investuoja į atsinaujinančius energijos šaltinius. Janinos Monkutės Marks galerijoje jau laukiami lankytojai. Vis šiltėjantis pavasariniai orai pats laikas susitvarkyti aplinką, taip teigia Kėdainių miesto seniūnas Algirdas Krivičius. Mat šiuo metu intensyviausi darbai ir vyksta visose svarbiausiose viešosiose teritorijose. Tačiau kodėl vis dar patys nemokame kultūringai pramogauti ir neteršti miesto šiukšlėmis, lieka kiekvieno mūsų asmeniniu apsisprendimu. Jo labiau, kad visose pramogų vietose yra ir šiukšliadėžės, ir net vaizdo stebėjimo kameros. O miesto seniūnijos darbininkų pajėgos nėra didžiulės. Tai gal imam prieš šventes ir susitvarkom? Jaučiam pavasario dvelksmą, kiekvienas metų sezonas turi savo darbus. Dabartiniu metu, kiek tai leido tam tikri teisės aktai, pagrindiniai darbai buvo pavojingų medžių šalinimas, genėjimai. Kai sniegas nutirpo, galim užbaiginėti rudeninius darbus, tai aš turiu omeny lapo grėbimą. Labai intensyvus darbas vyksta Gegučių parke, nes norim pasiruošti ir vasaros sezonai, kad ir šienaut būtų lengviau, ir kitose vietose, kiek tai leidžia mūsų turimos darbinės pajėgos, pagrindinis darbas tai yra dabar lapo grėbimas. Nutirpus sniegui, kaip visada, išlenda tos mūsų tokios įvairios atliekos, įvairios šiukšlės. Turėjom nemažai darbo, kol visą viešuose erdvėse susirinkom. Tai yra ir prie bibliotekos, yra erdvė, prie mokesčių inspekcijos, didžiosios rinkos aikštė, Ramybės skveras. Pavasaris turbūt visokių ir sudėtingų reikalų turit, ir duobės atsivėrė, ir kokie tie vat, gyventojų skundai? Negaunam per daug skundų, bet šiaip tai mums artėjantis pavasaris, tai turėsime daug darbo, kol įsivalysime po žiemos išbarstytas visus žvyrus, smėlius. Tai ir kelkraščių valymas, ir šaligatvių valymas, ir dabar ko gero jau pastebit, kad važiuoja traktoriukai aptarnaujančias įmonės ir šluoja šaligatvius. Aišku, viską norisi, kad kuo greičiau, bet ne visada sąlygos leidžia tą daryti. Yra jau numatyta ir suskaičiuota, kiek duobių per žiemą atsivėrė gatvėse. Darbai irgi jau numatyti į priekį yra. Jeigu leis gerės oro sąlygos ir greideriavimo darbai jau yra numatyti. Viskas, kas susijęs su miesto infrastruktūros būklės gerinimu, tai šiuo metu yra sprendžiama ir planuojama. Karantino metu viena iš tokių išskirtinių vietų ir labai mėgstamų kėdainiečių buvo Babėnų miškas. Tai kiek yra galimybė ten kažkaip sutvarkyti ar tuos toletus? Kiek ten tų pajėgų reikėtų, jeigu perimtų mišką? Šiaip tai būsimas galvos skausmas, nes tas Babėnų šilas ar miškas ar parkas, jis šiuo metu yra apleistas. Ten prieš daugelį metų buvo padaryti takai, buvo padarytas tam tikros poilsio zonos, poilsio vietas. Iki šios dienos dar tai priklauso valstybiniams miškams, nu miškų urėdijai. Jie matomai nekreipė dėmesio, lėšų neskyrė, dabar eina kalba ir gan stipriai eina tie visi veiksmai daromi, kad savivaldybė perimtų, reiškia tiek seniūnijai. Kai perimsim, kai bus mūsų turtas, tada mes galėsim kažką tai, kaip sakant, įvertinti esamą būklę ir žiūrėti, numatyti darbus, kad pagerinti tą visą situaciją. Tik ką mes galėjom, tai pastatėm keletą konteinerių tokiuose didesnė, nu, labiausiai mėgstamose susibūrimo vietose, kad nešiukšlintų miško. Toliau kažką tai investuoti šiuo metu mes tikrai negalim, tai yra ne seniūnijos turtas. Tai jie ruošiasi ten nukeltos tualetus, ar paskui nereikės vėl jums statyti? Ta buklė tų dabartinių tualetų netenkina būsimų poreikių. Reikės spręsti kažkaip tai problemą kitaip. Tai šiais laikais yra ir biotoletai, tai jau nebe pirmus metus seniūnyje tuose, sakykime, didelėse viešuose vietose mes perkam tą paslaugą ir jinai kol kas mums jokių problemų nekelia.
Uždaroji akcinė bendrovė Daumantai LT plečia eksportą ir investuoja į atsinaujinančius energijos šaltinius. Dar pernai prasidėjęs karantinas privertė įmonę imtis griežtų saugumo priemonių. Tačiau gamybos apimtis ne tik kad nesumažėjo, bet ir paaugo, nes ekologiški ir sveiki Daumantų produktai atranda vis naujas rinkas. Įmonės vadovas Saulius Grinkevičius džiaugiasi, jog įvairios naujovės domina ne tik vietinius vartotojus, užkariauja plačiąją Kiniją, bet ir sužavi kitų egzotiškų šalių pirkėjus. Galiu pasidžiaugti, kad mūsų įmonėj sergančių darbuotojų nėra. Ir galbūt tai, kad mes pakankamai griežtai ir atsakingai žiūrim į tos dalykus, aišku, čia negali garantuoti, kad rytoj neatei žmogus iš kažkur, tai ir sergantis gali ir taip būti, bet jeigu kas liečia mūsų įmonę, tai iš tiesų temperatūros matuojamos, kaukės, dezinfekciniai skysčiai, kilimėliai, irgi visa tai yra, plus mes esame nusipirkę tokią dezinfekcinę mašiną, kurią kas antrą dieną jinai paleidžia tokį kaip rūką ir reiškia dezinfekuoja patalpas. Gal dar tai padeda, tai kol kas, sakau, viskas pas mus čia yra kol kas gerai, tikėsimės, kad ir ateityje tai bus. Kas liečia galbūt tas verslo naujieną susijusią su Daumantais, tai galim pasidžiaugti, kad plečiasi mūsų eksporto rinkos. Vat per tuos kelis mėnesius, nepilnus tris mėnesius, mes jau pradėjom dirbti su Saudo Arabijos, reiškia, verslininkais, su Izraelio viena įmonė ir džiaugiamės, dar viena atsirado Švedijos įmonė, kuri irgi jau trečią partiją perka, tai iš tiesų pakankamai nemažas kiekis yra ir jie irgi taip pat perka ekologiškus mūsų produktus ir kečupą, kuriame nėra cukraus, pridėtinio to cukraus vadinamo. Skandinavai jie visada į tą sveikesnį produktą žiūrėjo kažkaip tai atsakingiau. Tai kas liečia eksportą, kas liečia naujus produktus, tai čia Lietuvoje, tai Norfoje galvoju, kad jau turi būti, nes išvežėm, reiškia irgi mūsų naujasas produktas pomidorų padažas be pridėtinio cukraus, nes nu, atsiranda ir Lietuvoje žmonių, kuriem svarbus yra, kad kuo mažiau būtų, sakysim, cukraus, kuo mažiau būtų druskos, kuo mažiau būtų kažkokių kitų, reiškia, maisto produktų, kurių perteklius neduoda naudos mūsų organizmui. Tai pabandysim, pasiūlymas yra, matysim, kaip mūsų Lietuvos gyventojai reaguoja į šituos produktus naujus. Taip pat nauji kečupai visiškai atsirado ir naujoji pakuotėjai ir naujas dizainas yra, nes su kečupais vis taip sunkokai mums sekdavosi rinkoj. Tai tikimės, kad ta nauja pakuotė duos irgi kažkokį impulsą. Taip pat pradėjom gaminti mini pakuotės. Kadangi mes vieninteliai Lietuvoje, turbūt gal ir Baltijos šalyse, turim įrengimus, kurie gali gamintas mažytės pakuotės nuo 10 gramų iki 70 gramų, tai dabar jau mes esam pasirašę sutartis su dviem tinklais, restoranų tinklais, kurie jau pradės pirkti iš mūsų šitos pakuotės po 25 gramus. Tai toks kaip pirmas žingsnis, tikiuosi, kad ir pas mus irgi Lietuvoje taip tas populiaru, nes jeigu kas po Europą važinėja, tai ten ypač to greito maisto restoranai, pakelės restoranai, tai jie ištisai naudoja šitas pakuotės kečupui, garstyčiom, majonezui ir tai yra patogu, populiaru, tai yra saugu, nes tas pakiukas vienkartinis, atsiplėšė ir gali panaudoti. Ir dar viena naujiena, kuri, aš galvoju, turėtų sudominti mūsų mažylius ir jų mamas, tai mes išleisim 70 gramų dydžio, tai yra nediduka kečiupuką, kuris vadinsis spigliuko kečiupas, tai toks nu, simpatiška pakuotė, tas dydis toks, kuris, aš galvočiau, vaikam pats tas yra, ten irgi sumažintas kiekis cukraus yra, sumažintas kiekis druskos yra, tai tai va tokios naujienos mūsų, galvoju, kad jos sudomins ir Lietuvos mūsų pirkėjus. Saulius Grinkevičius papasakojo ir apie kitą gerą naujieną, jog nuo praėjusių metų rudens įmonė net ketvirtadalį gamybai reikalingos elektros energijos jau pasigamina naudodama saulės baterijas. Šios investicijos prisideda ir prie įmonės efektyvumo, ir prie švaresnės aplinkos kūrimo. Norėčiau pasidžiaugti, kad pagaliau mes paleidom mūsų saulės elektrinę. Tai yra 530 tūkstančių kWh, reiškia, galios elektrinė. Jis kainavo virš 300 tūkstančių eurų. Leis mums sutaupyti pakankamai nemažai elektros energijos, tai yra patys mes pasigaminsim, grubiai skaičiavom apie 25% savo poreikio, mes jau patenkinsim su šita elektrinė, bet turbūt yra smagiausia tai, kad mes irgi prisidedam prie tos galbūt
klimato kaitos stabdymo, kad ir labai mažai žingsniukais, bet tai jeigu kiekviena įmonė, kiekvienas žmogus tai darys, tai iš tiesų rezultatas bus po kažkiek tai metų tikrai geras. Tai jeigu į metus mes neišmesim 320 tonų CO2, nes to nereikės, nes jeigu mes naudotumėm tą įprastinę elektros energiją, tai va tiek mums reikėtų, tik tai mes, va tai tokia būtų emisija. Ir toks gražus skaičius dar man, kuris visą laiką patinka, tai programa paskaičiavo, kad nuo paleidimo laiko iki dabar mes išsaugojom 2160 mečių. Tai va, labai šaunu. Tai iš tiesų mano sąžinė rami, kad mes tikrai prisidedam prie to dalyko. Vyriausybė nusprendus, kad jau nuo kovo 15-osios lankytojus galės priimti Lietuvos muziejai ir galerijos, duris šios kultūros įstaigos atvėrė ir Kėdainių rajone. Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje jau laukiami žiūrovai, eksponuojama ryški ir spalvinga tekstilės paroda. Tik reikalinga iš ankstinė registracija. Šį rudenį švesim jau muziejaus 20-metį, bet tokių sunkių išgyvenimų, sunkių laikotarpių kaip šis tikrai dar neturėjome. Kad tiek mėnesių negalėtume priimti lankytojų, negalėtume keisti parodų, tai tikrai buvo labai liūdna. Šiandien labai mums džiaugsminga diena, džiaugiamės, kad jau lankytojų laukiam, kad galim juos priimti. Aišku, reikės laikytis ir saugumo reikalavimų ir lauksime lankytojų. Lankytojų tik su kaukiam ir vienam lankytojui 20 kvadratų privalo būti plotas. Pas mus ploto labai daug, mūsų muziejus apie 500 kvadratų, tai įsivaizduojat, kiek mes iš karto galėtume priimti žmonių, taip pat šeimų. Lauksime ir tikimės, kad tikrai žmonės bus išsilgę muziejaus meno ir galės mus aplankyti. O dabar dabartiniu laikotarpiu vyksta Bienalės paroda 9, riba 30. Tai vat, labai įdomus konkursiniai lietuvių menininkų, tekstilininkų darbai ir tikrai žmonės džiaugsis pas mus atvykę. Reikalinga iš ankstinė registracija. Taip, mes laikydamiesi saugumo reikalavimo norim, kad žmonės iš anksto registruotųsi ir ateitų tik su registracija. Nepriklausomybės atkūrimo 30-mečiui skirtos 9-osios tekstilės bienalės idėja grindžiama mintimi, kad valstybė, kaip ir žmogus, išgyvena vaikystės, jaunystės ir brandos amžių, kurį skiriančios ribos žymi jau kitą analitinį aplinkos ir egzistencijos vertinimą. Riba 30 nėra formali pagarbos duoklė atkurto šalies jubiliejui. Jis skirta apmastyti ribinės valstybės raidos atkarpas bei laiko ir ribų poveikį žmogaus gyvenimui. Kėdainiuose jį eksponuojama, rodoma, sukurtas yra ir virtualus josios turas, tačiau žmonės gyvai jos dar nėra matę. Manome, kad tikrai yra įdomi, nes tekstilininkai Lietuvos, tekstilininkai, dailininkai, jie kūrė įvairiausiamis technikomis, įvairiausius darbus, stengiasi tiek ir tos lietuvybės temą rutulioti, tiek ir Lietuvą pasaulio kontekste interpretuoti bei pasaulinius įvairius įvykius. Ir tikime, kad kiekvienas šiandien atras tai, kas jiems yra įdomu ir artima ir galbūt netgi giliai paliečiančias temas jos. Paroda padės atsakyti į klausimą, kuo gyvena ir kuo praturtėjo šiuolaikinė lietuvių tekstilė. Kokias naujas formas įgauna dabartinių tekstilininkų pasaulėraiškos būdai? Kokios idėjos vyrauja, kiek vienų ar kitų meninių priemonių pasirinkimą lemia pasikeitusios istorinės skirtys? Deja, bet edukacijų muziejuje dar teks palaukti. Na, iš tikrųjų, šiuo metu muziejuje yra pauzė su edukacijomis ir pasilgome mes žmonių, lankytojų, darbo su vaikais, to šurmulio, klegėsio pačiame muziejaus pastate. Ir dėja, nuotoliniu būdu edukacijų vykdyti negalėjome, nes reikia ir priemonės pateikti dalyviams, tai būtų daug sudėtingiau. Tačiau kai tik atlaisvinimai bus daug laisvesni ir bus galima jau dirbti didesnėmis grupelėmis, tikime, kad tikrai ir norinčių dalyvauti edukacijose bus. Ir nors virtuali edukacija su dailininku Robertu Čerenkovu pavyko, tokių kol kas daugiau neplanuojama. Taip, toji edukacija buvo pirmasis mūsų bandymas daryti virtualiai. Ir tikrai tas bandymas mums pavyko, nebuvo prisvilęs blynas. Žinoma, visi jaudinamės,
Tai tikėjomės daugiau dalyvių, tačiau net ir tie, kurie ištikimai liko apie 10 žmonių, tai jie tikrai išklausė visą edukaciją, bandė ir patys namuose dirbti savo turimomis priemonėmis ir jiems tikrai puikiai sekėsi. Tikime, kad jeigu ir toliau tokios situacijos dažnės Lietuvoje, tai galvosime ir apie daugiau tokių edukacijų. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydytojo odontologė, chirurgė ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi – ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį, ar norite pasipuošti sveikai ir baltą šypseną? Apsilankykite. Priklausomybė nuo alkoholio ir kitų svaigiųjų medžiagų yra laikoma psichikos liga. Ji nepaiso nei žmogaus amžiaus, nei lyties, nei išsilavinimo. Ši liga išsivysto per ilgesnį laiko tarpą, todėl labai svarbu pastebėjus pirmosius priklausomybės požymius laiku kreiptis pagalbos. Pats žmogus dažnai yra linkęs ignoruoti šią savo ligą, todėl artimųjų pastangos ieškoti pagalbos būdų labai svarbios sėkmingam gydymui. Norime tau pasiūlyti pagalbą. Priklausomybių konsultantai teikia nemokamas jums aktualias paslaugas. Kreiptis į priklausomybių konsultantus žmonės gali be gydytojo siuntimo. Konsultantai dirba tik mokslo pagrįstais metodais ir teisės aktų nustatyta tvarka. Specialistai laikosi anonimiškumo ir konfidencialumo principų. Didžiausia mūsų žmogiška stiprybė yra ryšys su kitais žmonėmis. Jūsų laukia konsultantės Dalia ir Rima. Paslaugos teikiamos Kėdainiuose ir Kėdainių rajone. Priklausomybės konsultantų paslaugų rajone organizatorius Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Aš labai myliu žmonės. Aš atsinešiau gal ir tą pagarbą kaimo žmogui. Patikėkit, jie turėjo gyvenimišką išmintį, pagristą darbu, garbe, sąžinė. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Visada išklausysime. Mūsų nemokamas numeris 8-800-820. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu. Arba tiesiogiai internete.